Ką jeigu iš žiemiškų rūnų sikėlus kur nors piečiau, kažkur netoli ekvatoriaus, į kokią nors salą, kur baltas pliažas ir daug palmių, pavyzdžiui, į Zanzibarą. Pridera pradėkime nuo salos sostinės Stone Town arba akmenų miestų, neveltui gausiu šį pavadinimą. Zanzibaro sala yra koralinės kilmės, o tai reiškia, kad beveik visą salą juosia didelis smėlio pliažas, o salos vidurys sudarytas iš porėtų koralinių akmenų. Būtent iš šių akmenų ir pastatytas visas Stone Town miestas. Ši statybinė uoliena yra gana trapi, tad dauguma pastatų mieste yra avarinės būklės, ypač tose vietose, kur didesnis eismas. Džiugu tai, kad miestas yra įtrauktas į UNESCO paveldo sąrašą ir prižiūrimas bei restauruojamas. Pirmą dieną išėję gatvę iš karto jaučiame kitų dėmesį. Prieina labai mandagų žmonės, užkalbina, kur galiausiai pasiūlo gido, taksi arba safari paslaugas. Švelniai atsisakius prieina kitas, irgi mandagus, nors prie širdies dėk. Pirmą dieną taip ir neištvėrėme nei valandos, grįžome viešbutį ir likusią laikį praleidome tenai. Kita diena jau buvo geresnė, žinojom, ko laukti ir būnam mandagus, bet konkretus. Miesto gatvėse gausių žmonių besislepiančių pavėsėje nuo saulės. Daug musulmonų, indų, afrikiečių, bei vienas kitas baltasis. Mieste daug kultūrų, kas atsispindi ir miesto architektūroje. Sunku net įsivaizduoti, kaip jie visi sugeba taip draugiškai sutarti. Tiesą pasakius, tai buvo ne visada. Šios siauros gatvės slepia labai tamsią žmonijos istoriją. Pasidomėkime, kaip atsirado šis keistas ir savotiškas miestas. Zanzibaro sala dėl savo strateginės vietos buvo labai patogi prekybai su Afrikos žemyną likusiomis gentimis. Dėl to čia įsikūrė arabų pirkliai, taip išplatindami islamą ir savo kultūrą. Tačiau viskas sujaukė portugalai iškojo kelių link Indijos. Ši strateginė vieta jiems taip pat tiko daugiausiai prieskonių prekybai. Taip sala net 200 metų buvo portugalų kontrolėje, kol galiausiai europiečiai buvo išvyti arabų ir salą užvaldė Omano sultonai. Nuo šios akimirkos prasidėjo juodžiausias viso šio regiono istorijos laikotarpis. Jo metu Stone Townas tapo žinomiausių ir turtingiausių miestų rytų Europoje. Mat čia buvo didžiulis žuvų, kabutėse, turgus. Pagrindinė prekė buvo žmonės gabenami iš didžiulės Afrikos teritorijos. Arabų pirkliai patys keliaudavo į Afrikos gilumą, kur verbuodavo vietinių genčių vadus. Pastarieji visada turėdavo ką parduoti, nes vergija pas juos buvo jau seniai įsišaknijusi. Vergu tapti buvo nesudėtinga, užtekdavo nesumokėti skolos, nusikalisti ar patekti į nelaisvę. Iš Afrikos gilumos paržygiuodavo ištisi kilometriniai karabanai, prie kurių prisijungdavo ir pirmieji keliautojai bei tyrinėtojai. Mat tai buvo keliauti saugiau. Būtent jie yra prašę su žiaurumus ir visas vergų kančias, keliaujant pėsčiomis, be miego ir beveik be maisto. Verget buvo labai glaudžiai susijusi su dramblio kaulų prekyba. Kiekvienas iki Zanzibaro atvykęs vergas partemdavo ir vieną iltį. Paskaičiuota, kad vienai ilčiai pargabendi į nelaisvę pakliūdavo arba žūdavo 5 žmonės. O kiek tada būdavo verta viena iltis? Pavyzdžiui, iš vienos iltės išdroždavo 5 nuostabius glotnučius biliardo kamuliukus. Per metus į salą buvo atgabenama didžiuliai vergų kiekiai, apie 40-50 tūkstančių. Trečdalis iš jų likdavo dirbti vietiniuose ūkiuose, įdomus faktas augindavo daugiausiai gvazdikėlius, o kiti vergai būdavo išparduoti vergų turguje ir išgabenti daugiausiai į kitas Azijos šalis. Matais laikais jau prekyba vergais vakaruose būdavo draudžiama. Zanzibarį iš vergos išdirbdavo visi, kas galėdavo. Net buvę vergai investuodavo visus savo turimus pinigus į vergiją. Jokių minčių apie gerovę nebuvo. Miestas kentėjo amžiname dvėselienos tvaike, nes aplinkiniuose pležiuose mėtėsi negyvų vergų ir gyvūnų kūnai, bet to mieste nebuvo kanalizacijos bei šiukšlių išvežimo tvarkos. Atvykę europiečiai su šleikštuliu pasakojo apie viešnagį į Zanzibarą. Tuo metu Europoje jau plito vergovės panaikinimo idėjos. Daugumoje vietų prekybo vergais jau buvo uždrausta. Neilgai turkus britai pradėjo spausti ir Omano sultonus blokuodavo jūros prekybos kelius, kol galiausiai pasiekė savo ir vergų prekyba buvo uždrausta 1876 metais. Žinoma, judoji rinka dar sukosi iki pat 1900 metų, bet esmė tame, jog paskutinis vergų turgus žemėje buvo panaikintas. Nors Zanzibaras po to ir tampa Britų protektoratu, sala vis vien liko musulmoniška, visi arabų pirkliai susikrovė turtus valdė svarbiausias žemes, o
paprastieji žmonės taip ir liko gyventi su praeities nuoskaudomis žemiau skurdo ribos. Truko tik gibirkštėlės, kad įvyktų kažkas baisaus. Ir kai tik Britai pasitraukė 1963 metais, įsiplėskė revoliucija, kurios metu dauguma salos arabų buvo tiesiog išžudyti arba išvyti iš salos. Vakarai visą tai tiesiog praleido pro akis. Tik kelis sraigtasparniai praskrido ir užfiksavo šiurpius vaizdus. 12 tūkstančių. Tiek maždaug žuvo per kelias dienas. Žinoma, sunku pateisinti tokias skerdynes, bet apskritai visa šita istorija yra apie baisę žmonių prigimtį. If I was chained, let me be chained to your love. If I was a slave, let me be a slave for the kingdom come. If I was in prison, sentence me for a million years in the glory. Paliekame trumpam Stone Town. Laukime apsižvalgyti po salas esančias netoliese. Vos už pusvalandžio mes jau pasiekime salą, į kurią plukdomi dauguma turistų. Šioje saloje buvo statomas kalėjimas, tai dėl to ir gavo kalinių salos pavadinimą. Tiesą pasakius, savo funkcijos šis pastatas taip ir netliko, nes sala buvo pradėta naudoti kaip karantino stotelė nuo geltonosios šiltinės. O šiandieną tai turistinė sala su nedidukų baltų smėlių pliažu, beje yra ir koralinis rifas, bet nemačiau nei vieno, kuris maudytųsi ar nardytų. Senasis kalėjimo pastatas įspūdžio nepadarė. Patiko labiau stebėtis salos fauną, gražūs povai, labai maži stirniukai ir žinoma didieji vėžliai. Šie gyvūnai niekada čia negyveno, tačiau 1919 metais Seišelių gubernatorius padovanojo 4 didžiulius vėžlius, kuriems ši sala labai patiko ir jų čia prisiveisė labai daug, net iki 200, bet vietiniai pradėjo juos vokti, dažniausiai maistui arba parduodavo kaip naminius gyvūnėlius. Jų skaičius smarkiai pradėjo kristi ir kai saloje jų beliko vos 7, valdžia ėmėsi priemonių, įkūrė saugomą rezervuarą. Dabar šie vėžliai laikomi nykstančia rūšimi visame pasaulyje. Tai daug vėžlių atgabė čia, nes jiems čia saugiau. Dabar turistų čia daugybė. Jiems leidžiama liesti ir maitinti vėžlius, tad dauguma ir nesikuklina, nes kadangi šiek tiek kuklesni, užteko ir pasižvalgyti. Judame toliau. Tikslas – kita negyvenama sala – Nukapenda. Sala yra ant tiek mažytė, kad jinai neturi jokios istorijos. Vienintelė jos istorija ir jos gyvenimo ciklas yra kasdieną panirti po vandeniu, o po to vėl pasirodyti. Mat per potvynius jinai visiškai apsimena, o per atoslūgius pasirodo siauras baltų smėlio ruoželis. Baltas smėlis, žydras vanduo ir šiltos vandenyno bangos. Tokios vietos kaip šita yra tai, kada būna tuščios. Čia suplaukė dauguma turistų kelioms valandoms pabūti rojuje ir suvalgyti jūros gėrybių barbekiu. Kiek pabūsiu susimastai, ar čia norėtum likti vienui vienas ilgiau nei pusdienį, nes pavėsio čia nėra, gėlų vandens taip pat ir šiaip neaišku, kada vėl sala panirs po vandenyno bangomis. Tai ilgai čia neužsibūname ir grįžtame į sostinę palydėti saulės. Toks įspūdis, kad dienos metu mieste gyvenama sustojo, nes karščio neperneša net vietiniai, o vakarėjant visi darosi aktyvesni, ypač tas jaučiasi arčiau pakrantės. Vaikai po dienos karščio maudosi ir demonstruoja savo sugebėjimo šuoliukais į vandenį. Prieš saulėlydį pliaže praktiškai nebelieka vietos. Kas žaidžia, kas spardo kamuolį, kas taškosi vandenyje. Atkuntai ir vyresni. Turguose prasideda pas prekybos bumas. Ir praeiti per minę darosi vis sunkiau, nes prekeiviams tu atrodo kaip pinigų maišelis. Stuntane supratome, kad per atostogas turbūt nepavyks atpalaiduoti, stebėti aplinką netrukdomiems arba šiaip susirasti kokį privatų kampelį. Nes jei su tavimi niekas nekalba, iš karto prieina kas nors kitas. Apibendrinant, Stuntanas patiko savo daugiakultūriškumu ir unikalių senamiesčių su senoviniais pastatais ir įspūdingomis durimis. Čia daug istorinių pastatų iš portugalų laikų, arabų laikotarpio, indijos
indiškų ir afrikietiškų detalių. Beje, čia gimė ir kažkiek gyveno Fredis Merkuris, nors jis čia ir nelabai populiarus vien dėl savo seksualinės orientacijos. Sala gi yra musulmoniška, tačiau radome įrengtą nedidelį muziejų jo namuose. Labai patiko kavinės įrengtus namų terasuose arba ant stogų. Čia prie kavos puodelio galima atsipalaiduoti nuo vietinio dėmesio ir pasigrožėti miestu iš viršaus. O dabar laikas pasimėgauti tuo, dėl ko čia atvažiuoja dauguma turistų. Paliekame šurmuliuojantį Stone Town ir Zanzibaro miestą. Įsitikiname, kad čia gali būti sudėtinga per liūčių sezoną ir pasiklausome taksi vairuotojų pasakojimo apie vietinių žmonių problemas saloje. Iš karto po revoliucijos 1964 metais Zanzibaras susijungia su Tanganyika ir sudaro bendrą valstybę Tanzaniją. Zanzibaras šioje sąjungoje lieka kaip pusiau autonominė valstybė. Dauguma salos gyventojų nepritarė šiam susivienijimui ir vis dar nepritarė. Jų nuomonė iš jų gauna daugiau naudos, nei jie gauna iš Tanzanijos. Žmogus čia uždirbantis $10 per dieną yra pasiturintis. Apie pusę salos gyventojų valgo tik vieną kartą per dieną. Visi gyventojai mato, kokiais kiekiais turistų atskrenda į salą, bei žino, kokius pinigus čia moka už paslaugas. Tačiau jie patys mažai iš to uždirba. To įsitikinome atvykę prie smėlėtos pakrantės. Pirma pastatojo lėtai prabangus vakariečių valdomi viešbučiai, o iš karto žių vietinių gyventojų lūšnynas. Viešbučių darbuotojai dažniausiai vietiniai ir uždirba jie ne daugiau kaip $10 per dieną, o viešbučių kainos ir maistas jose su europietiškomis kainomis ar net aukštesnėmis. Dabar jau darosi po truputėlį aišku, dėl ko vietinė taip stengiasi iš paskutiniųjų įtikti, parduoti paslaugos arba apvinioti aplink pirštą turistus. Gražiuosiuose salos pliažuose atsiranda ir kiti veikėjai. Masai, visų draugiškiausiai su baltom šypsenom ir spalvingais papuošalais. Pirmas mūsų romantiškas pasivaikščiojimas po pliažą truko vos 2 minutes, nespėjome net iki bangų nueiti. Ir taip kasdien. Viešbučio savininkas net pasiūlė mums pasiimti viešbučio darbuotojo masajų, kad mus paliktų ramybėje kiti. Bet tai ir veikia. Kol kalbi su vienu, kiti nesiartina. Bet jei jau eini vienas, tai jau žiūrėk link tavęs artėja iš visų pusių. Masai į Zanzibarą atvyksta iš Tanzanijos žemyninės dalies, dažniausiai iš Kilimandžaro apylinkių. Paskutiniais metais klajokliams masajams sunku rasti vandens savo gyvūnams. Jie vis spaudžiami į prastesnes žemes besiplečiančios civilizacijos. Dėl to iš šeimos vienas vaikas siunčiamės uždarbiauti, dažniausiai jauniausias, mokantis šiek tiek angliškai. Zanzibare masajai atrado savo nišą. Atvykstantys turistai mėgsta išsipuošusius jaunuolius. Jų bendravimas neįkyrus, neerzinantis, dėl to jau geriau su jais paplepėti ir pasivaikščioti po pliažą nei su vietiniais salos gyventojais. Čia yra ir daug masajų apsimetėlių. Ką tik atvykus sunku juos atskirti, bet ilgiau pabuvus pradedi įtarti. Tikras masajus yra išsirovęs apatinį priekinį dantį, turi smulkias tatuiruotes ant veido ir turi specifinį kvapą, nes kvepinasi su kažkokiais kvepalais gaminamas iš gyvūnų. Dažniausiai masajai pardavinėja suvenyrus, būna, kad moterims palaiko draugiją, jei labai jau jos vienišos. Viešbučiai juos samdo kaip naktinius sargus, nes jiems mažiau reikia miegoti, be to jie turi geriau išvystytą klausą ir regėjimą naktį. Visose paplūdimiuose jau tiek prisivėsė, kad vietinė valdžia net pradėjo juos vaikyti, bet tai nepadėjo. Galiausiai leido jiems pasilikti su sąlyga, kad prižiūrės turistus ir palaikys jų saugumą. Nors turistų čia daug suvažiuoja pliažuose, jų praktiškai nesimato. Gal dėl to, jog pliažai čia platus ir nesimato nei jų pradžios, nei galo, gal dėl to, kad dauguma sėdi viešbučiuose dėl saugumo arba atsibosti vietinių prikabumas, o gal ir dėl to, kad dauguma yra išvykę dienos turus, tokius kaip nardymas arba aplinkinių salų lankymas. Štai kiek turistų sutikome šalia vienos iš gražiausių Zanzibaro salų. Sakau šalia, nes į pačią salą draudžiama įkelti koją. Galima tik priplaukti šalia jos, iššokti iš valties į vandenį ir pasimaudyti jos pliaže. Tad išlipus į krantą, laukia didžiulio būdų.
Sala priklauso Billui Geitsui ir jis čia yra įrengęs prabangų viešbutį, kuriame lankosi įvairios Amerikos ir viso pasaulio įžymybės. Visoms valtelėms leidžiama prisišvartuoti tik tai šalia Namba salos esančioje miniatiūrinėje salytėje, bet to galima ir nardyti aplinkinėse teritorijose. Tikras rojos kampelis, nieko nepridursi, turkios spalvos vanduo ir baltas smėlis. Toks smulkus, kad nėra net su kuo palyginti. Nu va, čia ir Bill Gates sala, baltas smėlis pliažas, kiek ir daug. Kiek to ar žaltys. Baltas smėlis. Nesipirk vats pats ir pasistatė viešbutį ten. Sak, čia buvo visi Obama, Barakas Obama, George'as Bush'us ir dar visokių žvaigždžių. Sergio Ramos ir buvo visi. Nu žodžiu, kas neturi kur pinigų dėti atvar čia. O čia vat vis turistai atvažiuojant ir toks įgi balts mėlį rožėlis, aniems čia leidžiam prisiparkoti ir, kaip sakant, čia neišėjant į pavarvinselį biškilėlį. Pasižiūr čia į to va. Pavarvinselį biškilėlį. Tai nu, paukštelėms tai galva nutūpti. Nieks aniems niek nesak. Vis burėlį savo atvarė. Tai kas aniems? Iki Bilą Geitsą netraukti. Čia iš tikrųjų gal peškom nuėti. Bet ten draudžiam ir iškart baudus gaus, nežinau, labai daug baudus gaus. Atoslūgių metu atsidengia, o potvinių metu panyra didžiuliai smėlynų plotai. Beveik visur Zanzibare per atoslūgius atsiveria povandeninis pasaulis, su kurio galima susipažinti vaikštant. Geriausiai šį pasaulį pažįsta vietiniai, kad ir vaikai gali parodyti ir daug ką papasakoti. Hakuna Matata. Vaikštant vieniems labai lengvai galima užminti ant jūros ežio arba kokio nors padaro ir tada jau tos tokios vaikos. Mane pavedžiojo vaikai ir nors po to užsiprašė kosminės kainos bei teko dėrėtis, visgi nesigailiu, sužinojau, kad yra nepavojingų jūros ežių ir netokių, kurių geriau neliesti. Nuodings, čia ir negal prisiliesi. Jeigu prisiliesi, iškart atostogom baigtą šiandien. Pačiupinėjo visokių jūros bjaurybių. Ala, pušauna. Jūros agurka. Jūros agurkus. Aplankiau jūros žvaigždžių muziejų, iš kurių man sudėliojo kalėdinį eglutę. Na, faham, čiočiočia jau labai gyvūnų. Bas. Bet to iš arčiau pamačiau, kokius ūkius ir daržus susadina vietinės moteris tiesiog jūroje. Hi, you can eat it? Yeah. Magas du is China, the material. Habari gani, nzuri sana, tatu. Man patiko, kad visa pakrantė nėra atiduota turistams, ir čia visada verda vietinis gyvenimas. Vos tik saulė pakilus, pliažas tampa lyg sporto aikštelė. O jei atoslūgis ryte, visi supuola rinkti savo gėrybių, o moteris prižiūrėti savo jūros dumblių daržų. Maži vaikai taip pat vaikštinėja ir kažką rankioja. Kiek vėliau žvejai grįžta iš jūros ir prasideda laimikio dalybos ir prekybai. Kai trai saulėjai pakilus aukščiau, pležė veiksmas lygiai pristoja, dauguma ieško šešėlio. Bet vakarėjant vėl visi suaktyvėja, ypač jaunimas, visas pležas tampa lyg futbolo žaidimo aikštelė. Tik vyresniai, tiek mažiukai, net moteris. Masai taip pat susibūrė į savo komandas. Būna sunku net praeiti, nes žaidimas vyksta atkakliai ir niekas tavęs nežiūri. Vaikai ir moterys su šaukštais kasa smėlį ir renka kriauklytės, kurias po to valgo su specifiniu padažu. Kaip minėjo, dauguma tai būna tik vienintelis maistas per dieną. Aišku, vietinių gyvenimą galim pamatyti ir toliau nuo pležo, tik ten vaizdas jau netoks džiuginantis, visur vargas, skurdas ir didžiulė praraja tarp civilizacijų. O pavažiavus kiek toliau su motoroleriu galima aptikti ir vietinės gyvenvietės, kur likę net senoviniai šiaudiniai namai. Viduryje tokių gyvenviečių dažniausiai stovi po didelį baobabą. O tai pats didžiausias baobabas matytas visos kelionės metu. Baobabas čia užima gan specifinę vietą, beveik visos jo dalys gali būti panaudojamos maistui ir kitoms reikmėms. Važinėjant po salą radome ir mums labiausiai patikusi pležą – Mtende.
potvynių metu pležas būna visiškai apsentas, bet vėliau atsidengia baltų smėlių ruožas, iš vienos pusės stačios vandenino bangų išplautos uolos, o iš kitos ramus, šiltas Indijos vandenino vanduo. Toks įspūdis, kad ši vieta dar nėra tokia populiari. Stovi tik oro nedidukų viešbutukų, o svarbiausia nėra masajų ir kitų vietinių siekiančių bet kokią kainą tave užkalbinti. Čia pagaliau radome ramybę. Jei jau esate saloje, būtinai užsukite ir vieną iš uolų. Mes aplankėme labai turizmas žinoma ir per visą valandą nesutikome tenai ne vieno žmogaus. Be to ten labai gera pasislėpti nuo kaitrios saulės. Tokiose uolose kažkada būdavo atliekamos religinės apeigos ir aukojimai. Ir tikrai, jaučiasi tokia mistinė atmosfera, ypač kai nieko daugiau aplinkų nėra. Jei jau prakalbame apie mistinės vietas, tai mangrovių miškas taip pat turi panašią atmosferą. Šiems miškams reikalingas jūros vanduo bei nemažiai atoslūgiai. Iš pradžių nesupratome, iš kur atsirado mangrovių miškas viduryje salos, bet po to pasitikrinome žemėlapyje ir tapo aišku, kaip šis miškelis išvešėjo taip toli nuo kranto. Visai netoli nuo čia yra ir kita verta dėmesio aplankyti vieta – Jozani miškas. Tai vienintelis Zanzibaro nacionalinis parkas. Čia atvykę susimokėsite mokestį ir gausite gidą, kuris pavedžios jūs po teritoriją bei papasakos apie šio miško gyventojus. Būtent dėl jų dauguma čia ir atvyksta. Esame dėkingi savo gidui, kuris nusivedė mus šiek tiek toliau nuo turistų minios, parodė tokių keistų gyvūnų kaip Zanzibaro dramblys, o svarbiausia, vieni galėjome apžiūrėti nykstančias raudonasis beždžionės. Dar nepatirtas jausmas stebėti vieni kitus per kokių 5 metrų atstumą. Vienos jau ruošiasi po pietukui, kitos prižiūrėjo savo mažylius. Ši beždžionių rūšis nyksta daugiausiai dėl žmonių veiklos, jų teritorija pamažu spaudžiasi. Laimė, kad dabar šis miškas saugomas ir jų populiacija kaip tik įmanoma kontroliuojama. Įdomu tai, kad raudonosios beždžionės netoleruoja cukrus, valgo jaunus lapus, sėklas ir neprinokusius vaisius. Bet cukrus jiems yra nuodingas. Organizmo išvalymui nuo kenksmingų medžiagų jos valgo anglį. Dėl to jų populiacija rankėsi vietas, kur anglis lengvai randama. Ši beždžionių rūšis randama tik šioje saloje, daugiausia Jozani miške. Tačiau buvau labai nustebintas, ką mes radome savo viešbučio kieme visai prie pat pakrantės. Štai kas per naktį išmėtydavo mūsų sudžiautus rūbus. Tai tos pačios raudonosios beždžionės. Viešbučio savininkas sako, kad visai neseniai čia persikėlė šių beždžionių šeima, nes jiems patinka medžiai mūsų kieme. Nustebino tai, kad jos nėra agresyvios ar tokios vagilkos kaip Azijoje. Dauguma salos vietų aplankėme motoroleriu. Eismas nedidelis, žinoma, išskyrus Zanzibaro miestą, bei visi važiuoja atsargiai. Taip važinėjant po salą labiau pamatai vietinį gyvenimą. Stabteli kur nori ir nesipriklausomas nuo kitų. Taip aplankėme ir garsiai kavinę The Rock. Tai kavinukė įsikūrusi ant uolos ir pasiekama tik esant atoslūgiams. Labai originali vieta su puikiu vaizdųjų vandenyno bei skanių maistų bei kokteiliais. Vakarėjant nuvykome į bene vienintelį vietą rytinėje pakrantėje, kur galima pamatyti saulėlydį. Ir apskritai motoroleris mums padėjo aplankyti daugumą čia paminėtų vietų. Taigi ir Zanzibaro salos liko dviprasmiški įspūdžiai. Skurdas, karštis, šiukšlynai, skrandžio problemos bei vietinių priekabumas varė į neviltį. Praleidome saloje 3 savaitės ir visas tas lėtas jų gyvenimas polio, ką reiškia lėtai arba hakūna matata, kas reiškia jokių problemų, davė suprasti, kad iš jo skurdo jiems dar ilgai teks krapštyti. Vienai 2 savaitėm tai nuostabi vieta pailsėti nuo mūsų civilizuoto pasaulio, bet man 3 savaitės jau buvo per daug. Iš kitos pusės įdomi istorija, smėlėtos salelės bei vandens spalvos, skanus, vaisiai bei jūros gyrybės. Visa tai džiugino mūsų smalsių keliautojų širdis. Neužmirškite, kartą paragavęs kelionių negali sustoti.